niša yra tvirta tokia. Krapų majonesas. Čia yra osmosis procesas. Be nervų gerai, nu truputėlį labiau paskrūdo. Pirmo laipsnio nudegimas beigeliam, nu nieko tokio. Dalykas, kurį visuomet ruošiu kalėdoms, yra sūdyta lašiša. Man atrodo, kad jau visi Lietuvoje ir pasaulyje moka tai pasidaryti. Bet jeigu jūs dar likote vienas žmogus, kuris dar niekada nesate išbandę tokios lašišos, čia iš švedų tokia kultūra, gravadlaks vadinasi, ir paprastai valgoma su tokiu saldžiu garstyčių padažu. Dabar taip, imam šviežią lašišą, nusiperkam parduotuvį, galim patys pasidaryti filė, bet galim ir pirkti paruoštą filė žuvį. Gali būti puikiausiai šaldyta, na, sako, švedai dar būtinai ir užšaldo dėl viso pikto, kad, žodžiu, dėl užsitikrinti tą visą sveikatą ir visus reikalus. Aišku, yra labai daug įvairiausių variantų, receptų, būdų pagardinti, bet pagrindas, esmė, visiškas minimalizmas yra toks lygiom dalim druska ir cukrus. Beje, šiais metais ruošiame žurnale temą švediškos kalėdos ir turėjau progos pasikalbėti su nuostabe virtuvės profesionale šefe Daivute. Tai jis sako, kad ji būtinai įdeda šiek tiek daugiau cukraus negu druskos, kad būtų lašiša švelnesnė. Jokių būdų tik negalvokit, kad ta lašiša yra saldi, ji tikrai nėra saldi, yra be galo švelni, skani, ją galima valgyti, aš pagaminsiu tokį gardų sumuštinį su ją, bet šiaip šalia silkės ant kūčių stalo, pavyzdžiui, jeigu turite žmonių, kurie nevalgo silkės, tai sūdyta lašiša yra labai paprastas ir geras būdas. Arba įvairiausiam užkandėlėm. Ar aš tai, pavyzdžiui, tai pasisūdau lašišą ir jeigu noriu, kad nebūtų karšta, tai ją išverdu vandenyje. Arba kepu ant keptuvės, jeigu norite karštos. Nors, žodžiu, panaudojimo būdų yra labai daug. Esmė yra paprastas, elementarus jos pasūdymas. Čia yra 600 gramų lašišos. Ir maždaug 10% svorio, tai jeigu 600 gramų, tai 60 gramų druskos ir lygiai tiek pat cukrus. Tai aš dėsiu maždaug 3 šaukštai druskos ir lygiai tiek pat cukrus. Ir daug pipirų. Man patinka įdėti daug pipirų. Šviežiai maltų. Viskas dabar va taip va sumaišau. Reikėtų, kad ir ant odos. Viskas. Denam į šaldytuvą, šaldytuve, na, bent 12 valandų per naktį, ar gali taip, aišku, stovėti ir 2-3 paras. Tai dabar žiūrėkit, koks yra esminis skirtumas. Visų pirma, lašiša yra tvirta tokia. Tai jau reiškia, viskas jie yra pasūdyta ir va štai kiek daug iš jos išbėgo vandens. Čia yra osmosis procesas. Dabar reikia lentelės kažkokios. Ir viskas, tiesiog va taip, va paprastai planai. Pažiūrėkit, kokia jinai viduj blizganti. Kokia graži, visa riebi, nuostabi. Kuo ploniau supjaustysi, tuo geriau. Lygiai taip pat galima pasūdyti ir kitas žuvės. Upėtakį. Ar net ir silkė. Taigi kaip silkė sūdo. Taigi taip pat. Bet cukrus gal. Nu, labai noriu paragauti. Labai gera. Ir atrodo, tiek daug dėjom druskos, bet tikrai jinai nesuri. Nuostabiai. Gerai, tai dabar susipjaustau ir aišku, ką jau su ją daryti, tai įvairius padažai, daug yra įvairiausių idėjų. Bet aš dabar pagaminsiu labai skanų šventinį beigelį su šita sūdyta lašiša. Taip, važiuom. Tai dabar pagaminsiu nerealiai skanų beigelį, baranką, aišku, gali būti ir kažkokia kita duona, bet su šita sūdyta lašiša. Galbūt tai bus puikiai idėja jūsų kalėdiniam pusryčiam. Taip, pirmiausiai darau raugintų agurkų, agurkėlių ir krapų majonezą. Daug krapų. Čia iš parduotuvės. Tada vienas raugintas agurkas, nes rauginto agurko rūkštelė ir skonis yra visai kitoks nei marinuoto. Tada mano reikės eiti štanginį. Taip, agurkėlių, marinuotus, pilvos, pačių skaniausių. Dėsiu 4 mažiukus, maždaug lygiai tiek pat tūrio, kad būtų kaip ir rauginta. Ir tada, nu, tokius 2-3 šaukštus mėgstamo majonezo. Ir vos nepamiršau. Čia yra tokios labai švelnios, labai skanios garstyčios išikėjos. Šaukštelė.
Galima daugiau, galima mažiau, galima pasirinkti tokias, kokias norit, bet šitas yra tikrai, tikrai labai, labai švelnios. Tokios mitki. Saldžios, skaldžios. Skanu. Dabar. Rekomenduoju truputėlį paskrūdinti. Nu, visą laiką kažkaip skaniau. Be nervų gerai, tik nesinervuojam, užsikalbėjom. Nu, truputėlį labiau paskrūdo. Nu, tikrai tai nėra problema. Tikrai tai nėra priežastis paimti ir dabar atsisakyti. Juk jau esam suaugę, ne vaikai. Mano vaikai, tai sako, sudėgė, tipo jau nevalgom. Bet suaugę žmonės, jie gali pakelti sudėtingus dalykus ir gali suvalgyti ir vat, truputėlį labiau paketas. Nu, aš neskusiu to degėsiu, jis labai yra skanus. Gerai, tai dabar pirmiausiai. Nuostabus krapų majonezas. Krapų majonezas. Dabar žiūrėkit, kur yra krapai ir lašiša, tai ten turi atsirasti burokėlis. Tiesiog to, kas yra taisyklės pasaulio. Jeigu ignoruoji burokėlį, tai blogas ženklas. Tai jau žinokit, kažkas atsitiks, nes burokėlis yra nacionalinė lietuvių dažovė. Ir privalo būti visur, kur eina krapas. Neveltui, mūsų susesė šeimos įmonė vadinasi UAB burokėlis ir krapas. Čia šitas burokėlis yra tiesiog virti burokėlį. Galima truputėlį, jeigu norisi, citrinos užspausti. Ir dabar lašiša gražuolė. Tada dar aš primiktinai reikalauju čia pakviesti ir raugintą agurką, ir marinuotą. Pirmo laipsnio nudegimas beigelėm. Nu, nieko tokio. Gerai. Ir ant viršaus irgi dar šito gardaus majonezo. Koks grožis. Nu, ar neapsidžiaugtumėte, jei jums kas nors pagamintų šitą beigelį? Aš tai tikrai labai apsidžiaugčiau. Gerai. Nuostabu. Ateikit valgyt. Lašišos reikia svarbu įdėti daug. Viskas jūsų rankose. Ir nuotaika, ir skaniausi kasneliai.